Sukate galvą, kaip sutaupyti? Viskas paprasta. Pasinaudokite Baltikum prenumeratos akcija. Sumokėkite už jūsų turimas Baltikum paslaugas bent už pusmetį, metus ar daugiau. Gausite gerą nuolaidą. Ne tik sutaupysite pinigų, bet ir saugosite gamtą. Nes už avansą apmokėtus mėnesius sąskaitų nebesiūsime. Baltikum. Tausokime gamtą, taupykime pinigus. Penktadienio spalio antros dienos Jurbarko žiniose matysite. Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos atstovai patvirtino, Viešvilės vaikų globos namų pertvarka vyks jau kitą metą. 15 metų bendradarbiavimo starties tarp Jurbarko ir Vokietijos Karlsheimo miestų sukaktis atšvesta tradicinėje Frankų liaudies šventėje. Minint tarptautinę pagyvenusių žmonių dieną, žvilgsnis į senjorų gyvenimą Vokietijoje. Šios savaitės trečiadienį Panemunės pilyje vyko Tauragės apskrities regioninės plėtros tarybos posėdis, kuriame dalyvavo ne tik mūsų apskričiai priklausančių rajonų savivaldybių merai ir administracijos vadovai, bet ir socialinės apsaugos ir darbo viceministras Gintaras Klimavičius, kuris kartu su šios ministerijos vaikų skyriaus vyriausiai specialiste Rūta Pabedinskinė pristatė globos įstaigų pertvarką ir jie skiriamų europinių lėšų panaudojimą, kurie bus įsisavinami remiantis 2014 metų socialinės apsaugos ir darbo ministerijos patvirtintų perėjimo nuo institucinės globos prie šeimoje ir bendruomenėje teikiamų paslaugų neįgaliesiems ir likusiems be tėvų globos vaikams 2014-2020 metų veiksmų plano, kuriuo siekiama sukurti kompleksinių ir individualizuotų paslaugų bendruomenėje sistemą. Įgyvendinant šį planą, jau šiemet buvo pradėti pirmieji bandomieji projektai 10 vaikų neįgaliųjų socialinės globos įstaigų. O kitais metais tokią pertvarką palies ir mūsų rajone veikiančius Viešvilės vaikų globos namus. Prieš posėdį pakalbintas viceministras Jurbarko žinioms tvirtino, jog reforma, kurios metu visi Viešvilės vaikų globos namuose gyvenantys vaikai mažesnėmis šeimynomis bus apgyvendinti ne tik skirtinguose būstuose, bet ir gyvenamosiose teritorijose, nebus daroma skubiai, todėl neigiamų pasiekmių neturės. Bus gerai, keisis lietai, tikrai jokio neplanuojama revoliucijų daryti. Bet iš tikrųjų, kaip pasakyti, ir socialinės apsaugos ir darbo ministerijos bendra pozicija yra tokia. Iš tikrųjų, pakankamai daug pinigų investuota į įstaigas, ne vien tik tai globos, bet įvairias. Tai ta prasme, dabar pereinam prie paslaugų kokybės. Tai iš tikrųjų, akcentas pagrindinis yra būtent į kokybę. Ir visas šitas projektas, kiek dabar prasideda pirmas etapas globos įstaigų irgi visoje Lietuvoje ir būtent jūsų rajone, tai eina kalba būtent, kad tos paslaugos būtų individualizuotos, tai reiškia, kad iš tikrųjų tie žmonės, kurie turi arba negalę, ar vaikai, ar dar skirtingus poreikius, tai būtų, kaip pasakyti, atitiktų tos poreikius. Ir pagrindė tos paslaugos turėtų būti teikiamos arba šeimose, arba bendruomenėje, tai reiškia nevyriausybinės organizacijos ir taip toliau. Pasak viceministro, šio projekto gyvendinimui skirtos ES lėšos bus panaudotos ne tik gyvenamųjų būstų įsigijimui ar turimų remontui, bet ir specialistų, kurie dirbs naujai kurtuose globos namuose mokymams. Pirmas etapas liečia paprasčiausia būtent individualių poreikių įvertinimą ir paprasčiausia būtent kokybiškų paslaugų užtikrinimą ir garantavimą. Tai reiškia ir socialinių darbuotojų apmokymą, ir paslaugų teikimą, ir poreikių įvertinimą ir taip toliau. Tolesnės etapuose tikrai bus ir infrastruktūros, jeigu reikės statybos, ten remonto ir taip toliau. Tai principai logika yra tokia. Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos vaikų skyriaus vyriausiai specialistai Rūta Pabedinskienė atvirai įvardino ne tik laiką, kada Viešvilės vaikų namuose turės būti pradėta ir gyvendinta reforma, bet ir tai, kad ministerijos netenkina ten teikiamų paslaugų kokybė bei gyvenimo sąlygos. Jos teigimu, vaikai turi gyventi ne visi kartu, o nedidelėse šeimynose, kur jie būtų mokomi savarankiškumo. Patikslins jo tokia sistema, kai vaikai gyvena šeimose po maždaug 10 ar 12, šiuose globos namuose vyroja jau daugiau nei dešimtmetį. Specialistai patikino, jog nežiūrint į tai, ministerija vis tiek nėra patenkinta šių vaikų globos namų darbu. Tai iš tikrųjų tai netenkina, tai yra Viešvilės vaikų globos namai, kaip ir kiti tarybinių laikų palikimo globos namai, turi tą struktūrą, didelius pastatus. Taip, jie gyvena, yra susitvarkę, kad gyvena šeimynose, tačiau tam, kad vaikas tikrai jaustųsi, kad jis gyvena kaip namuose, kaip šeimoje ir ta aplinka būtų kuo ar
arčiau tų namų aplinkos, tai reikia, kad jie gyventų bendruomenėje. Tai reiškia, kad gyventų atskirais nedideliais bendruomeniniais vaikų globos namais, būtent bendruomenėje. Jeigu mes turime dabar vienam pastate šeimynų šešias, tai mes turėsime tas šeimynas bendruomenėse, skirtingose vietose, tiesiog šalia kaimynystėje bus vaikai. Taip jau 16 metais jūs galite laukti šitų permainų. Iš regioninės plėtros posėdžio sugrįžęs rajono meras Skirmantas Mauskevičius tvirtino šio susitikimo metu gavęs kiek daugiau informacijos apie planuojamas pertvarkas, nei savivaldybė buvo gavusi iki šiol. Ir nors Viešvilės vaikų globos namai priklauso ne savivaldybei, o socialinės apsaugos ir darbo ministerijai, meras sakė, artimiausiu metu imsis spręsti pačių svarbiausių su šia reforma susijusių klausimų. Pirminė problema tai, kaip surasti tinkamus gyvenamuosius būstus. Ir matyt, bus paskelbta vieša informacija, ko aš labai prašiau, kad paviešintų ministerija būtent tikslus, uždavinius šitos reorganizacijos, kad žinotų visuomenė, kadangi akivaizdu, kaip ir mums, taip ir visiems trūksta informacijos dėl pačių tikslų, dėl terminų, kada kiek laiko vyks ir per kurį laikotarpį ši pertvarka, tai jie tikrai pažadėjo artimiausiu metu viešai per spaudą, per visas kitas medijos priemonės informuoti, kad supažinytų visuomenę ir paruoštų šiai pertvarkai. Ir mes tada bendrom jėgom ieškosime, padėsime ieškoti būstų ir namų ar būtų, informuosim gyventojus, kad jie siūlytų, pateiktų savo siūlymus, kur jie norėtų išnuomoti savo patalpas gyvenamasis, būtent vaikams, kurie bus perkelti iš Viešvilės vaikų globos namų. Savo ruoštų po to bus galima kalbėti dėl darbuotojų, kurie galimai liks be darbo dėl šios pertvarkos įdarbinimo kitose socialinių paslaugų teikimo sferose. Tai mes prašome ministerijos atstovų, jog jie tikrai atsižvelgtų į situaciją, kad šie žmonės, kurie yra investavę savo lėšus į mokymąsi, labai nesiniai investavę, tikėdamiesi, kad įgyja tinkamą įsilavinimą, jie gaus atitinkamą darbą ir atlygį už tą darbą, kad jie neliktų nuskriausti. Na ir lyg tai tokią pirminę informaciją išgirdom, kad tikrai bus pasirūpinta visais žmonėmis ir jie net dėl to neturėtų nukentėti. Prieš 3 savaites didelį oficiali mūsų rajono delegacija vadovaujama mero Skirmanto Mauskevičiaus viešėjo Vokietijoje, Karlsheimo mieste, kasmet čia daugų metų laikų vykstančioje šio miesto šventėje Oktoberfest 2015. Šėlos šventė yra viena iš didžiausių ne tik šiame mieste, bet ir visame Frankų krašte, sutraukianti tūkstančius žmonių, ne tik pasigrožėti tradicinės šventės dalyvių eiseną, bet ir pasilinksminti pramogų parke, kuriame veikia per 100 įvairiausių parduotuvėlių, bei atrakcijonų ir be abejonės visą šventę vainikuojančiais tradiciniais fejerverkais. Jurbarko rajono savivaldybė ir Karlsheimo miestas šiemet mini 15 metų sukaktį nuo oficialios tarpusavio bendradarbiavimo sutarties pasirašymo datos 2000 metų. Vežime Karlsheimo merui mūsų bendruomenės sveikinimą, palinkėjimą, lūkestį toliau bendradarbiauti taip gražiai, kaip buvo iki šiol, kadangi bendravimas tai yra turbūt pas gražiausias ir prasmingiausias iš visų tų, su kuriais bendravime, kadangi kiekvienais metais kviečiasi mūsų didelė delegacija, kas jiem tikrai nėra pigu, tačiau kviečiami meno kolektyvai, apie 35 žmonės pastovai kviečiama. Tai tiesiog dauguma kolektyvų jau sudarė grafiką ir laukia to laiko, to rudens, kada vėl galės išvykti į gražią Frankų liaudės šventę, kuri tikrai yra nuostabi šventė. Tą gali paliudyti visi, kurie tenais dalyvavo. Kiekvienais metais kartu su oficialia savivaldybės delegacija vyksta ir įvairūs Jurbarko kultūros centro kolektyvai. Per 15 bendradarbiavimo metų Franko šventėje jo pasirodė ne tik dainininkai, šokėjai ar muzikantai, bet ir teatrų aktoriai. Šiemet kartu su rajono vadovais į Vokietiją vyko Jurbarko kultūros centro kolektyvas Imsrė bei Nemunėlio jaunimo grupė. Skirmantas Mauskevičius kaip rajono vadovas į Karlsheimą vyko pirmą kartą, tačiau kartu su kolektyvu, kuriame jisai groja, čia yra viešėjęs ir keletą kartų anksčiau. Dalindamasis savo įspūdžiais ir prisiminimais su Jurbarko žinių žiūrovais, rajono vadovas tvirtino, jog didžiausią įspūdį jam šioje šventėje visat palieka net 2 dienas vykstanti šventės dalyvių eisena. Penktadienį tradiciškai vyksta atidarymas, šventės atidarymas, miesto meras vedžioja oficialias delegacijas, supažindina su verslininkais, kurie dalyvauja toje šventėje, parodo jų gaminius, jų paslaugas pateikia. Toliau meras
išmuša kamštį iš didelės alaus bačkos. Tokia sena tradicija yra šimtmetinė ir vyksta šventė. Dvi dienas, šeštadienį ir sekmadienį, vyksta didžiulė eisena. Eisena per miestą, kurioje dalyvauja visos miesto bendruomenės ir aplinkinių miestelio bendruomenės. O prieš tai vyksta priėmimas miesto rotušėje visų susigiminiavusių miestų, taip pat visų įmonių, kurios parėmė šventę. Ir meras dėkoja visiems, taip pat dėkoja delegacijoms. Šį kartą taip pat išskirtinai dėkoju mūsų delegacijai, kadangi paminėjau, kad tai yra 20-metis bendradarbiavimo. Gavome gražų paveikslą, kuris yra nuotrauka įdėta į interneto puslapį mūsų savivaldybės tinklapį. Ir po to vyksta eisena, taip pat eisena vyksta ir sekmadienį. Tai mes klausime, kodėl du kartus vyksta tas pats renginys. Buvo paaiškinta tai, kad skirtingi žiūrovai būna, kadangi tiesiog visi galbūt netelpa gatvių, kuriomis vyksta eisena, nors vyksta tikrai bene 5 km yra esenos ilgis ir tie, kurie mūsų dalyvauja esenoje, turime neišaukėjai, muzikantai, dainininkai, tikrai tai nėra lengva. Ir kas mano, kad ten labai lengva, tai tegul pabando paėti tokią stumą pašokti, padainuoti, pagroti, tai turbūt supras, kad tai nėra lengva. Jo labai, kad kai kuriais metais lyja, o šiais metais buvo labai geras oras, pavyko, tai tuo labai džiaugiamės. Lygindamas mūsų mieste vykstančias tradicinės miestelių dienas ir kitus renginius su Frankų švente, pačiu didžiausiu skirtumu meras įvardino žiūrovų susidomėjimą šiuo renginiu. Labai daug dalyvauja žiūrovų, tai turbūt visi gyvena šitą šventę ir, kaip sako Karlsgaimo gyventojai, čia yra 5 metų laikai. 4 įprasti plus, reiškia, Frankų liaudės šventė. Tai reikia suprasti, kad visi jos laukia, visi taupo pinigus, kadangi kainos yra tikrai labai didelės visų maisto produktų gėrimų. Ir tikrai žmonės išleidžia, bet jie laukia tos šventės, kviečia savo bičiulius, pažįstamus, giminės ir bendrauja šventės metu. Tai tikrai yra masinė šventė ir labai laukiama. Pas mus galbūt to masiškumo šiek tiek trūksta, kadangi žmonės kartais skeptiškai žiūri šventes ar netinka formatas, dar kažkas. Tai toks esminis skirtumas, o kaip minėjote, pirmą kartą dalyvavo kaip meras, na, šiek tiek atskrai gyvenome. Taip pat priėmimas buvo pas merą miesto rotušėje, ko ten anksčiau neteko matyti, neteko patirti. O po to kartu dalyvavome su visais, su kolektyvu, tai na, šiek tiek smagiau buvo, kada buvo muzikantas. Be šventinės eisenos dar viena neatsiejama šios viešnagės Karlsgaime dalimi jau seniai tapo delegacijos apsilankimas seno Jurbarko rajono bičiulio, buvusio Vokietijos federacinės respublikos Bundestago nario ir aktyvaus Lietuvos nepriklausomybės rėmėjo Vokietijoje barono von Štetino pilyje, kur yra įsikūrę senelių namai. Baronas von Štetinas yra tikrai puikus mūsų miesto, mūsų rajono bičiulis ir labai šiltai priima. Tai jo labiau, kad ten gyvena žmonės, kurie įvairią negalę turi, taip pat pagyvenę žmonės. Jiems kas kart rodomas pasirodymas, koncertas, kurį labai šiltai priėmė jie. Po to baronas parodė savo pilį, jos papasakojo istoriją, parodė požemius, kurie mena tūkstantmečio istoriją. Tai tikrai buvo įspūdinga pasižiūrėti ir pajusti, kad tikrai esame laukiami kažkur toli Vokietijoje. Vakar spalio 1 diena buvo švenčiama tarptautinė pagyvenusių žmonių diena, kuri Lietuvoje minima nuo 1990 metų gruodžio 14 dienos, kai tokį sprendimą priėmė Jungtinių tautų organizacija Generalinėje asamblėjoje. Šią dieną skatinam atkreipti dėmesį į senėjimo problemas, pagyvenusių žmonių gyvenimo sąlygas, ugdyti jaunų žmonių savigarbą senyvo amžiaus žmonėms. Nepaslaptis, jog daugelis iš mūsų senatvės bijo. Neretam jie asocijuojasi su likomis, baime tapti našta savo vaikams ir artimiesiems, bei gilėjančių vienišumo jausmu. Tačiau su tokiomis problemomis susidarė anai tol ne visi senjorai. Yra ir tokių, kurie išėjo ištrinautą polisį, sakosi tik tada, pradedantis gyventi. Gali užsimti savo malonę veiklą, kuriai nuolat trūkdavo laiko, keliauti po pasaulį ir iš naujų jį atrasti. Visai neseniai Vokietijoje su oficialia savivaldybės delegacija viešėjusi viešosios įstaigos Jurbarko socialinės paslaugos direktorė Audronė Balčiūnienė lankėsi senelių namuose įsikūrusiuose šimtmečius skaičiuojančioje pilyje, kurią valdo jurbarkiečiams gerai pažįstamo barono von Štetino šeima. Įspūdis tikrai gilus ir didelis, nes sakykime, ta pati pilis, tai visa rezidencija ir visas kaimas, turbūt galima taip pasakyti, ir skirtas būtent seneliam, kurie nusprendžia toliau tęsti gyvenimą
kitoje aplinkoje, jie tiesiog, va, kaip ir minėjo administratorius, sako, parsiduoda savo turtą ir atvažiuoja čia gyventi, nes ten sukurta yra visa sistema, jie turi ir pilį senelių namus, jie turi, nesuklysiu pavadinusi, kitą rezidenciją, kur daugiau yra sunkesni ligoniai, su slauga turi, kurortiniam parke ant upės krantų senelių namus, jie paprasčiausiai gali rinktis. Plotą gali gyventi name, gali gyventi bute, gali su vyru kartu, su šeima gyventi, gali būti vienišas jisai. Jie tiesiog gyvena pilnavertį gyvenimą tame kaimelyje, senelių namų kaimelyje, taip sakykim, dalyvauja kultūriniai veikloje, jie turi sveikatinimo programas, vyną gamina, tiesa nepasidomėjo, ar patys seneliai jame dalyvauja, ar tiesiog tik tais tuo vardu yra naudojamas ir gaminamas vynas. Pats įspūdis tikrai, kaip jie šūkį turi ori ir laimingą senatvę, na, jų veiduose tas ir matosi. Orumas pasitempia, pasipuošia, mandagus. Mes Lietuva irgi to siekiame, kad jie turėtų orę ir laimingą senatvę, kad ir mūsų senelių namuose. Galbūt turim tą minusą, kad ne visi mokus, aišku, klientai ir čia yra dideli pinigai, gaunasi ir verslas šitai šeimai, kuri ilgas tradicijas turi šitoj pily, na, tai tiesiog unikalios aplinkos sukūrimas. Kaip ir jų misija, sako, mes esam, svarbiausia, kad būtų kokybiškos paslaugos atitinkančios kainas, priežiūra žmogui, pagal jų, sakykime, poreikius atitikimą, jie kiekvieną žmogų žiūri kaip unikalų žmogų ir kad būtų jie saugus ir laimingi. Galiu sakyti, mes irgi tą padarom, bet aišku, mūsų aplinka yra netokia ir turbūt mes nelabai galim tokį vat, gyvenvietę, kaimą, sanatorinę sukurti ir išlaikyti iš biudžeto lėšų. Pasakodama savo įspūdžius iš kelionės, Audronė Balčiūnienė tvirtino, šios viešnagės metu pastebėjusi ne tik materialinius, bet ir moralinius dviejų šalių skirtumus į socialinės priežiūros politika. Skirtingai nei Lietuvoje, Vokietijoje žmonės nėra linkę savo santykių su vaikais ar kitais artimaisiais susieti su pareiga rūpintis jais iki gyvenimo pabaigos. Pas mus yra nuo vaikystės, ane, sako, vaikai turi tėvai turi pasirūpinti vaikai, kol užaugs, vaikai tada privalo rūpintis iki galo tėvais. Bet ir išlikė tas senasas stereotipas, kad aš tėvus prižiūriu namuose iki pat mirties. Aišku, gražu, taip, jeigu turi galimybės, turi sveikatos, vėlgi nuo tų pagyvenusių žmogaus sveikatos vėlgi priklauso ir namų aplinka, ar tie vaikai gali dirbti, ar jie gali gyventi savo pilnavertį gyvenimą. Senelių namai nėra tas blogis, kad viskas atiduodu ten, nu, atsiprašau, žmogui dasibaigti. Senelių namai yra tokia aplinka, kur žmogus gali irgi gyventi oriai ir laimingai, tik tas šeima turėtų atvažiuoti, aplankyti, atvežti tai, ką jisai mėgsta. Gali būti net vat, naujovi, kai kuriuose rajonuose jau yra, dar mūsų rajone nėra savarankiškų gyvenimo namai, tai tiem pagyvenusiems žmonėm, kurie yra dar pakankamai savarankiški gyventi, savim pasirūpinti, bet jie gyvena vat, nedideliai grupėje žmonių, iki 10 žmonių, su socialinio darbuotojų padėjėjų pagalba ar apsiperka, bet jiems nerūpi tos traubelės vienkimėje kūrenimas ar saugumas, ką man daryti ten vienam naktį. Nežinau, kiek laiko dar praės, kol pasikeis tas stereotipas. Žiūrint į senjorų namus Molininkuose, nu, jie aišku turi tą teisę iš visos Respublikos priimti gyventojus. Nugi gražu, Eržvilkas, Seredžius pas mus jau rajonas, kur trijus senelių namus turi tikrai didelius ir pasirinkimas yra aplinkos darbuotojų. Žmogus gali rinktis ir manau, kad artimiesiams nereikia to bijoti. Žmogum pasirūpinta visą parą. Tiek medicinos personalas yra, tiek darbuotojas, jis bus prižiūrėtas, pavalgydintas. Kita gal bėda, ta, negaliu sakyti, kad visiems, bet dalis yra vis dėlto, jeigu slaugumas žmogus, tai yra jų tampa šeimos pragyvenimo šaltinio. O šitas turbūt turėtų nebūti. Nes vis dėlto tai pinigai slauga yra tų žmogaus priežiūrai, jo gyvenimo kokybei, tik tais reikia pasirinkti. Jeigu aš tikrai galiu, tai aš prižiūriu namie, bet jeigu tai yra sukelia man papildomas emocijas ir aš negaliu užsimti darbu ir uždirbti šeimai pinigus, tada manau vis dėlto vertytų specializuotų namų, kurie tikrai pasirūpins personalas. Šį
Šiandien išleistame naujausiame mūsų laiko numeryje aiškinamasi, kokios spalvos katė prabėgo tarp buvusio ir dabartinio rajono merų. Rajono meras Skirmantas Muskevičius padėjo savo parašą po valdančiosios daugumos pareiškimu, kad jie nepasitiki tarybos nariu Ričardu Juška. Meras sakėsi jo nepasitikintis, nes jam, kaip ir valdančiai daugumai, kilo abejonės dėl Ričardo Juškos sprendimų, skaidrumo, atliekų, tvarkymo srityje. Plačiau apie tai straipsnėje pavadintame tarp dviejų merų prabėgo juodas katinas. Kitose laikraščio puslapiuose skaitytojai ras informaciją apie šią savaitę vykusį konstitucijos egzaminą, straipsnį skirtą šiandien minimai policijos angelų sargų dienai, Veliuonos gimnazijoje atidaryta renovuota valgykla, bei sužinos, kurio tarybos nario sūnus papuolė į teisėsaugos akiratį. O taip pat galės dar kartą pasidžiaugti praėjusį savaitgalį vykusią gražią miesto parko projekto užbaigimo šventę, bei dar ras ir daugiau kitos informacijos. O rytoj pasirodančiojo šviesoje rašoma apie jaunus pareigūnus keičiančius visos policijos įvaizdį – ginti, saugoti, padėti. Kiekvienas policijos pareigūnas žino šį šūkį. Šiuolaikiniam policijos darbuotojui tai nėra tušti žodžiai. Visuomenės nuomonė apie policijos darbą gerėja daugiau pasitikinčių pareigūnais. Plačiau apie tai publikacijoje pavadintoje jauni pareigūnai keičia policijos įvaizdį. Kita tema taip pat susijusi su pareigūnais, tačiau kiek iš kitos pusės. Straipsnėje pavadintame politikės šeima teisėsaugos akiratyje teigiama, jog Jurbarko rajono savivaldybės tarybos narės Vilmos Venslauskinės šeima krečia skandalai. Abu jo sūnus turi rimtų bėdų su teisėsauga. Vienas iš jų kaltinamas su sėbrai sumušęs du jaunolius ir dėl to jau mina teismų slenkstį, o kitas įtarimas turto prievartavimu bei laisvės suvaržymu. Plačiau apie tai šiame straipsnyje. Be šių dviejų istorijų skaitytojai taip pat dar galės pasiskaityti ir pokalbio su mokytojais apie jų profesiją, rugsėjo pabaigoje Šaulių surinktą žygį Kęstučio apygardos takais, bei sužinos, kokioje savivaldybės įstaigoje ir kokiems asmeniniams tiklams yra naudojama valdiška technika. Spalio 3 dieną 18 val. Jurbarko kultūros centre koncertuos kompozitorius, atlikėjas, Lietuvos radio ir televizijos projektų dainų daina laureatas, bardas bei kūrėjas Andrius Kulikauskas. Į sceną sugrįžtantis su rudeninė programa Tas pašėlės vyturys. Ilgą laiką bendru kūrybiniu keliu ėję su maestro Vytautu Kernagiu, Andrius Kulikauskas jau daugiau nei dešimtmetį koncertuoja įvairiomis sudėtimis – su Sauliumi Bareikiu, Gintaru Šulinsku ir Juste Kazakevičiūte. O šį kartą Andrius Kulikauskas pasirodys vienas. Jo parengtoje dviejų dalių programoje maestro džiugins savo naujomis ir senomis dainomis. Bilietus į šį renginį galima įsigyti Jurbarko kultūros centro kasose. Spalio 7 dieną 18 val. Jurbarko kultūros centre jūsų laukia susitikimas su nemariu klasiku Juozu Erlicku. Naujoje programoje vėl susitiksite su pamiltais herojais Juozapu, Daumantu ir Vytautu. Tik šis iki jie bus jau labai pasikeitę. Juozapas jau atgavęs atmintį, prisimena viską, kas jam buvo nutikę ir drąsiai apie tai pasakoja žiūrovams. Kas labai nepatinka Daumantui ir Vytautui, kurie galbūt ir yra tikrieji Juozapo nesėkmių ankstesnėse programuose kaltininkai. Negana to paaiškėja, kad Juozapas laukia žiūrovės, kuri žino dar daugiau. Bet ar ji tuo metu bus salėje? Atsakymai šį intriguojantį klausimą žiūrovai gaus atėję į susitikimą su Juozu Erlicku. Spalio 16 dieną 18 val. Jurbarko kultūros centre grupė Hiperbolė tesės savo pažadą ir vėl garsiai užtrauks Aš dar dainuosiu. Šiuos žodžius nekartą girdėjome Hiperbolės koncertuose ir pagaliau jie šį pažadą ištesi. Scenoje legendinės grupės dvasia alsuoja atsinaujinusi Hiperbolė, kuri vėl į koncertų sales sukvietė minės žmonių. Tuos, kuriems Hiperbolė tai ne tik grupė, bet ir kartu neišdildomi jaunystės prisiminimai, nostalgiška dvasia, širdį amžinai gyva romantika ir iki šiol rusenantis pirmosios meilės žavesys. Bilietus į šį koncertą galima įsigyti Jurbarko kultūros centro bilietų kasose.